Sveiki visi, čia Deividas ir... Benas. Jo, ir žaidžiame Battlefield 3, bet čia ne multiplayer. Čia Čia... co-op, nu Jo. šiek tiek multiplayer, Nu, pusiau tai. co-op reiškia tipo dviese ar keliese, bet ne krūva daug konkurentų. Dviese žaidžiam single player'e. Jo, ne visai single player, čia kelias atskiras misijos. Nu pusiau. Žodžiu, įdomu, koks čia mano ginklas. O, šitas geras, nu kur. Čia tipo mum piškint reikia, ne? Atbėgančius. Pareina, sunkus, pareina. Lauk, mano mėgstamiausia vieta. Nes iš kurios nieko nematau. Na taip, išeina. Aš nematau, kurie yra. Kiek jų daug. Kad šitas ne pats geriausias ginklas, šiaip. Iš toli. Nors gal? Jėzus, Jėzus. Lemba, kaip taško jie. Kokių čia normalesnių ginklų yra, lemba? Jo, čia neblogų, čia nereikia atsidarinėti ginklų. Ai, reikia ant kaupo, man rodos, o gal ne. Čia, jeigu paini kaupo, gauni taškų, irgi atsidarė multiplayer ginklų. Mane žiauriai piškina. Ne, prašau, nežudykit. Mane laivų nerodo, aš iš kraujo, kiek ar turi spręst, kaip aš gyvas. Bižinė sąmonė. Tu ten apačioj? Jo. Man ten gerai. Žieda būkė. Jei, žinai, ką sugalvojau? Žiūrėk, kažkokio jogos pozai atsigulė. Kur? O žiūrėjau, apvirta atgal. Pakiu. Snaipą tu gerą pasienu dabar. Čia aš tipo turi iš kraujo kiek espręs, kaip aš gyvas. Ar biški leisgyvis, ar biški negyvas, tik iš kraujo kiek ant mano ekraną. Taip palibom. What the fuck? Tu mane patrės prikelt, tu mane patrės. Ne, tu manis neprės, tu prikelt. Suka. Pasakyk, kai mirsi, nes mes jeigu nespės tą prikelt, mum abiem šakės. Aš dabar šaunu į tą. Ai, žinai, ką atsibuodo man jie. Šiaip tankam tokių, savo tokiais, kaip aš naudoju, nepadarys daug žalos, nebent jie dūmė. Nu, aš tiesiai šaudom. Tankas miręs. Tankas nemirė? Ne, ir jam reik dviejų tų kurtų šoviai. Aš čia turi X4 skaupą, jeigu neklystu. Viskas. Vo. Dead, bitch. Dead? Yeah, he's dead. Dead on the road. Dėpsi. Aš nematau jie, kur yra, čia visokio medžiai. Čia kažkokie svotai bėgioja. Aš nežinau, kas čia bėgioja. Bėgioja, jie nežino, kur bėgioja, šaudanė. Kai kurie apsirengia kaip svotai. Kaip kas? Kardienė musiškiai. Kaip svotai. Fuck, mane matu, nors aš jų nematu pro laps. Logic, BF3. Kas? Where is BF3 fucking logic? Man biški, užlaginai tu. Spotų žemės drebėjimų. Tavo mikrofonas, gada. Pažemės tu drebėjimų, mini. Atsakai? Nežinau, bet kažkaip lėviau girdis. Jei, žiūrėp, atsisau, kur tu buvai. Man įdomu, koks tavo feisis. Į mus šaudo, tu nigeris kažkoks čia stovi. Ne, pukui, šaudo į mus, o mes čia maivomės ginklais. Aš nesimainau čia tam mainais. Aš žiūriu, koks tu keistas nigeris. Aš nigeris? Iš kur čia šaudo į mus? Va, iš kitos dabar vietas, va čia va. Rodė ten. Oi, blemba. Jau, aš nigeris, ar tu matau, kad tu nigeris, bet ar aš... Tu ne nigeris, ha ha ha, aš nigeris. Aš nenoriu būti nigeris. Lygi sako. Tu supranti, tu jau nebeturi galimybės įdegti per saulę, aš dar turiu. Nes tu jau taip įdegęs. Fuck. Žinai, ką norėčiau padaryti dabar? Ti bėginti. Na? Žinai, nužudai. The fuck? Žinok, man tas T-bag nieko nesako. Gaidį, padėk. Jo, mane to nušaus. Ne, nesvarbu, aš mirsiu to, jie to sako, mane to nušaus. Nes taip ir yra mane, aš jau negyvs. Maladys. Prikelt mane, aš dabar juos šaudu su pistulkė. Arba bėg pats, tik nemirk. Iš kur? Tankas prie mūsų važiuoja, nesvarbu.
Lol, pala, reikia biškai atsitraukti, nu, kitaip, ta prasme. Lemba. Ate, ate. Labas, tankė. Dižiai. Jau, ten. Tanką reikia pašaudyti, tanką. Tos šakytės tankai aš susitaisau. Kur, kur jis yra, žovi? Kur dingo? Miškiai, žodžiu, va ten va, kur mėlina roda šūda tokį bėgą. Ir aš bėgu vėl. Privalau suspėt, kad kita neatvažiuotų, pasigirčiau, kad už hameris greičiau bėgu. Manėm tai hameris nutrenkė ką tik. East perimeter. Žinau, čia hambiai man ros kažkaip tenais vadinas ar kažkas. Man nesvarbu, čia mašinas. Ne motociklų. Na jo, karinės mašinos. Aš greitesnis. O gal motociklai? Ežiai, aš atsimenu, čia snaikas buvo vienas. Jo. Tam nieko nematau. Vienas maros ar pagabu buvo dar čia. M16-3. Tas pats ginklas, tik tais mažiau kulkų. Vo. That's what I'm talking about. Ne, o tai kur tas snaipis? Aš atsimenu, buvo. Labai gerai. Oi, bempa. Ėjau, jie užšaudas ar dar ne? Aulus merglis. Užšaudas jie ar dar ne? Aš tai dar stovu. Aš tai. O, jau šaudas, jau šaudas, jau šaudas. Man reikia snaipo. Vamo, amo, kreip, krate. And 3, 2, 1, action. O, taip. Ką tu ten veikia? Aš snaipinu. Širkinu. Ne, man tie žemės drebėjimai, tikiuosi vėl tavo mikrofoną nesugadins. Nesąmonė. Šiuk nenori į viršų. Ten yra kopečias, bet kulko. Kulko? Kulko? O, škart 230. Karūčia. Ne, žiūrėjau, mus nušaus, aš tave prikelsiu. Karūčia. Tu čia šaudik, aš patupėsiu, kad tave prikelčiu. Jo, tu čia šaudik, aš čia patupėsiu. Gera idėja. Jo, nes jeigu... Reikia, o ta idėja. Jam kaip jie tai mus mato? Nu dvieskit jūs! Kiek iš čia po 10 kartų duotų normalų kokį? Blempa. SV. Help me. Gerai, tu čia pazuoja atsigulęs. Matau judėjimą. Nebematau judėjimą, kažkoks senis bėga ten visi jų, fuck. Tai kiek man laifų? Iš kruojo kiek spėjo, koks 10. Dėve, bėgom. Jamba, mane šaudo, nežinau, šiuo mane. Šoks su čiavo. The fuck? Jūs tokį dižą. Iš kur jie žino, kad aš čia? Aš jau nesuprantu. Aina, šiek tiek aš nepagulėsiu gal. Aš jau kraujuoju. Dive. Man pačiam skauda. Dėkuoju už pagalbą. Aš tai tipo tave prikeldė, ar ne? Ne da? Užė lagydė. Degidės prieš saulę. Fuck. Čia gražu tau visą daru. Užtenka degins prieš saulę, binai. Einam į karą. Benai. Kiek jam šitų reik suvaryt, kad jie mirtų? Benai, plaukiam į karą. O, kaip čia pasidaryt? Škuria čia. Kaip čia šaudyt už granetų, kaip paleisti tą granate launcherį? Ai, trečią pasiėmė, trečią mituką. Ten viršui yra. Ant tavo klaviatūros toks 3, prie jo tikriausiai. O, žiūrėk, kado. Jebi. O, fuck, budžž. Oi, lemba, kol pasikeisis tą granadą, budžž. Ten tai juos taip spagdini. Ne, biškius lagina. Žiūrėk, radu, nebesveika vieta. Kur? Pas nebesveikas. Ai, nu gera vieta ir... Mane iš tos vietos šaudė, sakau, iš kur man kojas, kad šaudė. Žiūrėk, aš kaip iš... Vėl tas žemės darbėjimas. Du lagūnai. Earthquake! Pum.
Aš nematom nei vieno, bet dar kažkur vienas yra. Liombo, RPG. Snuki. Ui, blemba. What the fuck? Kas tai per? Oi, čia tai negerai. Aš šok žemyn, už hameriukų. Man prieš snuki čia sproginėjo, blemba. Kas tai, tankas yra? Liombo, privažiuok arčiau. Šit. Jo. Parkour. Ten tanks. Privažiuok arčiau, važiuok, pičiak, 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 pičiak. Aš kulku nebe, a, turiu dar vieną. I ta, tu tikrai. Fuck. Žešrepers būsiu, surimau, du žodžius. Hit down to the ground. Yo. Aš repers esu, matai. Matas. O, mano, žino, kur tas. Užaugęs būsi, repers. Čurka erpagistas. Kur yra? Ką jie? Čia mažai kažkaip kulkų šitoje atkaboj. Žiauriai mažai. Kokį ginklą tu ten turi? Ai va, kur man... Aš tik dabar susivokiu, kad man dar čia reikia dar bėgti į kažkokią vietą. Ai, nu aš irgi tik dabar pagalvojau. Varm, vince, čia mus išskraidins. Nu, bet. Best, you beat your previous best score. Your previous best score was 4690. Operation Exodus, biška, mano previous buvo geriau. Dabar tas malums nerglė. Ne, eisim kitą video, dabar... Žodžiu, baigiam šitą video. Nu, aš sustabdau ir iš naujo jų kitą. Viso. Gerai, tai viso gero ir davai. Pasveikinsim, bet viso gero.